Labai diena, vaikai. Šiandien atliksime matematikos testuką. Pasitikrinsime, kaip mokame spręsti atstumo skaičiavimo uždavinius. Pasimkite popieriaus lapą ir rašiklį. Jie pravers jums atliekant skaičiavimus, pasirinkant atsakymus iš duotų atsakymų variantų. Galėsite užsirašyti. Pradėkime. Pirmasis uždavinys. Iš dviejų miestelių vienas priešais kitą išvažiavo du automobiliai, kurie susitiko po 3 valandų. Koks atstumas yra tarp miestelių, jei vienas automobilis per valandą nuvažiuoja 40 km, o kitas 60 km? Matote atsakymus? Apskaičiavote ir gavote 300 km. Antrasis uždavinys. Atstumas tarp miesto A ir miesto B yra 64 km. Atstumas nuo miesto B iki miesto C yra 22 km. Koks atstumas yra nuo miesto A iki miesto C? Apskaičiavote, turėjote gauti 86 km. Mokiniai ėjo į mokyklą. Kai nuėjo 800 metrų, liko 300 metrų mažiau negu nuėjo. Kiek metrų yra nuo namų iki mokyklos? Jūsų atsakymas? 1300 metrų. Ežys per valandą nuėjo 5 km atstumą. Kokį atstumą jis nueis per 6 valandas, eidamas tokiu pat greičiu? Skaičiuojame. Atsakymas – 30 km. Nuo rasos namų iki mokyklos yra 1 km. Ji jau nuėjo 25 šimtąsias kelio. Kiek metrų nuėjo rasa? Atsakymas? Atsakymas šis – 250 metrų. Žiogas gali nušokti 52 centimetrų atstumą. Kengūra – 8 metrus. Kiškis – 300 centimetrų. Varlė 1 metrą 60 centimetrų. Kuris iš šių atstumų trumpiausias? Mes žinome, kad 52 centimetrai. Ūkininkas tiesė 170 metrų ilgio kelią nuo namų iki vieškelio. Kiek metrų to kelio jis jau išasfaltavo, jei liko nesfaltuota 95 metrai? Skaičiuojame. Atsakymas – turėjote gauti 75 metrus. Per 4 minutes drambliukas nubėgo 1200 metrų. Kokį atstumą jis nubėga per 1 minutę? Atsakome – 300 metrų. Atstumas tarp miesto A ir miesto C yra 98 km. Atstumas nuo miesto B iki miesto C yra 59 km. Koks atstumas yra nuo miesto A iki miesto B? Skaičiuojame ir gauname 39 km. Vėžlys per valandą nuėjo 5 km atstumą. Kokį atstumą jis nuės per 6 valandas, eidamas tokiu pačiu greičiu? Dauginame ir gauname 30 km. Skaičiavome teisingai. Štai ir testo pabaiga.
Ar padarėte klaidų? Tikiuosi, kad skaičiuoti nebuvo sunku. Ačiū už darbą, mokytoja Lina.